Aš esu Jurgis Valaitis, Vilniaus rūmų vedėjas. Tas pareigas apsiėmiau prieš 2,5 metų ir turiu atsakomybės šį pastatą vesti ir tvarkyti, kad gyventojai turėtų tokią lietuvišką vietą gyventi ir pasisemti mūsų kultūrą, parengimais ir maistu. Čia yra senjorų pastatas, kur žmonės gyvena, kur yra virš 55 metų. Yra pagrindinai lietuvių pastatas, kur mes esam, kur buvo pastatytas 1982 metais. Ir yra Toronto beveik centriniam vietoj mieste, kur gyvena dauguma lietuvių. Kiek šiuo metu žmonių čia gyvena ir kodėl jie taip nori čia gyventi? Ši čia yra 116 butų, kur gyvena 130 žmonių. Dauguma yra lietuviai, šiuo laiku yra apie 80% lietuvių gyventojų, kurių vidurkius amžius yra 85 metai. Ir kokios čia yra veiklos dar jiems be to, kad jie gyvena? Kokios galimybės, kurių jie, tarkim, neturėtų, jeigu gyventų atskirai kažkur savo namuose? Mes esam, Vilniaus rūmai yra sudaryta iš tokių dviejų organizacijų. Viena organizacija yra Toronto Lietuvių pensininkų klubas, o kita yra Vilniaus rūmų organizacija. Vilniaus rūmų organizacija tvarko visas patalpas ir prižiūri, kad pastatas būtų prižiūrėtas ir kad finansiškai veiktų sėkmingai. Toronto Lietuvių pensininkų klubas pasirūpina visais parengimais, kad žmonės, kur čia gyvena, gali, pavyzdžiui, ateiti į vasaro 16 minėjimą, atvelykių mes atšvenčiam, joninės mes atšvenčiam, birželio mėnesį, turim valstybės dienos tokį suėjimą ant mūsų balkono, paskui turim metinį susirinkimą, kur būdavo padėkos dienos šventė, gale pradžioj lapkričio mėnesio turime vėlinės, kur prisiminam mirusius, kurie čia yra gyvenę, o paskui turim kūčias kiekvieną gruodžio mėnesį, kur atšvenčiam kūčias ir ateina žmonės iš šio pastato su šeimom atšvesti kūčias. Kiekvienas parengimas, kur čia ruošiamas, yra, mes pasirūpinam, kad ateitų kas nors pasirodyti iš Toronto apylinkės chorų, šokių grupių, dainininkų ir grupelių, kur gali pasirodyti. Toliau mes irgi turim melodijos grupę, kur kas mėnesį susieina ir atšvenčiam gyventojų gimtadienius. Tai būdavo, ateina choristai su dainom, išdalinam dainorėlius, atšvenčiam gimtadienius, gauna po gėlę, gauna po kortelę ir tada vaišės. Dabar mes kartu su jumis apėjom visus Vilniaus rūmus ir matėm čia įdomių, gražiai sutvarkytų patalpų, kurios irgi tarnauja gyventojams. Tai dabar esame bibliotekoje ir galbūt galėtumėt papasakoti apie šią ir kitas patalpas. Šis pastatas buvo pastatytas, kaip gal anksčiau minėjau, 1982 metais. Ir patalpos čia buvo padarytos, kad gyventojai galėtų savarankiškai gyventi. Mes turim skalbyklą sklepę, turim tokį rekreacijos kambarį, kur gali žmonės ateiti žiūrėti televiziją, pasiskaityti žurnalus. Yra maža virtuvėlė Rusija, kur gali žmonės ateiti ir įsinomuoti, jeigu turi kokį nors šeimos gimtadienį ar pobūvį. Yra Rusija irgi, yra toks kambarys, kur jeigu nori ką nors iš medžio padaryti, yra tokia vieta, kur gali iš medžio bet ką nors padaryti ir ten irgi yra atidaryta žmonėm. Trečiam aukšte mes turim mūsų virtuvėlę, kur veikia kiekvieną dieną, savaitės bėgyje, kur žmonės gali nusipirkti lietuviškų valgių. Mūsų virtuvės vedėja turi apie 40 patiekalų, kur jinai rotacijos būdu
paskelbę savaitės bėgį, ką gali žmonės pasipirkti ir pavalgyti. Iš tos pusės turime ir biblioteką trečiame aukšte, kur žmonės gali ateiti dusyk į savaitę, pasirinkti kokią knygą paskaityti. Yra kompiuteris, kurie gal neturi, gali pasinaudoti tuo. Mišios yra laikomos kiekvieną šeštadienį, 5 val. Kitoj pusėje salės, toj pusėje, kur virtuvėlė veikia, kitoj pusėje veikia mūsų bažnytėlė. Kunigai atvažiuoja iš mūsų parapijų išlaikyti mišes ir tos mišios yra transliuojamos per visą pastatą, kad žmonės gal kurie negali ateiti, gali mišes išlaikyti per video sistemą. Taip pat, kiek sakėt, gali žiūrėti ir net 4 Lietuvos televizijos kanalus, tai irgi turbūt retenybė, ką matai. Taip, mes parūpinam kiekvienam gyventojui čia 4 ar 5 Lietuvos kanalus, Lietuvos rytas, LNK ir keletą kitų, plus gauna dar 20 ar kiek kanalų iš Šiaurės Amerikos, kur gali kiekvienas pasinaudoti. Ir žmonėms labai, jie labai interesuojasi tais lietuvių kanalus ir kaip sugenda tas kanalas arba neveikia, tai žmonės ateina pas mane ir sako, kuo greičiau reikia juos sutvarkyti.